Labą dieną, bet CFL Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai Kalnapilio arena. O mūsų visų ekranose ir rungtynės, kurias mums pristato Dekatoniuose. Komandų startinius penketus. Taigi, Panevėžio Lietkabelis, Liutauras Lelevičius, Gediminas Sorelikas, Nikola Popovičius, Panevėžio Lietkabelis, tiek apskritai Lietuvos gerbėjai turi žvelgdami Liutauro Lelevičio, kaip be abejo ir Deividas Sirvidžio, kuris prametė dabar iš trijų taškų zonos, tačiau antrojo šansuoto sustiprėjęs fiziškai per vasarą šis aukštaugis. Surado tokio užtikrintumo jo žaidime abiejose aikštės pusėse. Buvo persikėlęs ir į Prienų klubą. Dabar iš trijų taškų zonos meto Robertas Kelečius pataiko, na nėra jis kažkoks Kelečiumi. Ne, arčiau krepšio, o į šoną keliavo Kelečius, pikiam pop situaciją ir taip sukurtas metimas iš trijų. Bet Lietkabelis, Orelikas, ar vėl? Ir vėl labai paprastai supyra visa Kėdainių komandos gynybas. Žinia, pirmoje jo pusėje Valinskas labai solidžiai atrodė Belgrado FP komando. Čia Ignas Vaitkus, ne pirmą kartą. Nugara. Sivydžiui, geras judėjimas be kamolio ir Deividas. Orelikas. Traukia dvigubą gynybą, ėjo ten į pagalbą Kelečius ir už tą pagalbą galiausiai susimoka. Sirvydis. Čia pranašumo situacija, nėra pražangos ir Gabrielius Kaldūnas galva taškų. Sirvydį uždaro. Galiai būdas aikštelė varžovų Sirvydis. Tačiau yra galimybės mesti iš trijų taškų zonos. Ir laiko kokybiškai atakai pakankamai. Orelikas. Ir kokį metimą. Dabar serviruoja gėdė. Orelikas, Andolfas su Lelevičiumi. Ir na vėl Orelikas paliktas per daug laisvės. Aš Orelikas, čia jau pranašumas Nevėžio žaidėjo pusė, tačiau pranašumus reikia išnaudoti. Sirvydis, vėl greitame polime panevėžėčiai ir šį kartą jau Deividas Sirvydis atvirai. Pulti, kuomet prieš jį ginasi Paulius Valinskas, Magnylas iš trijų taškų zonos ir nus Magnylas su Oreliku. Lelevičius bando pakilti aukščiau, Valinskas su kontaktu 2-1. Į kontaktą Valinskas tikrai moka. Bet Lietkabelis pagerino savo gynybą, kai pavyksta apsiginti, panevėžiečiai gali bėgti ir Deividas Sirvydis. Vienintelis Kelečius. Šiuose rungtynėse kol kas turi 3 pražangas, čia dar vienas dėjimas, Gabrielius Madūnas. Slavinskas, baudos aikštelėje ir pražangas su jo galimybė 5 kartus žengti į aikštę. Šį metą pirmasis jo mačas. O Hadžibegovičius tvarkosi po savojo krepšį, Lelevičius. Ir 100.pelno panevėžėčiai jau neberengia. 179. Šias rungtynės tarp Panevėžio ir Kėdainių ekipų laimi 7bet Lietkabelis.